Nesmagus pralaimėjimas, sakykime, visas, ne visas, bet didžiąją rungtynių dalį Barcelona kontroliavo visiškai viską, galbūt išskyrus ten pirmą kėlinį, kur buvo apylygiai, bet tikrai matėsi, kad ir fiziškumas kitoks ir visa kita. Ir su tuo fiziškumu pirmoje pusėje atkirto mus nuo derinių, patys lengvai, pas pačius lengvai vaikščiojo ir kamuolys. Tai tos kontrolės ritmo trūko pirmoje pusėje, o antroje pusėje iš vis prasidėjo nu, iš visur, iš visų pusių, ir iš viršaus, ir iš apačios, ir iš ten, ir iš ten. Tikrai sužaidė labai geras rungtynės, Barcelona buvo labai sunku stabdyti, ginantis, žaidė gerą mačą. O patys sakau, tai neatlaikėm to fiziškumo, galbūt ir kažkiek turbūt nustebom, kad jisai toksai, kas neturėtų būti, tai daug atkotų kamuolių, taip pat tas pats Mirotičius daug pridarė, tai daug tokių dalykų, kurių neturėtų būti, ypač jeigu nori nugalėti Barceloną. Kalbant apie tą fiziškumą, atrodo, kad nuo pat pradžioje pradėjo viską versti per priekį ir čia tada didžiausia problema, tas fiziškumas, kurioje perėmė visą tą iniciatyvą nuo pat pradžių? Tai ne tik ten, ir sakau, ir polime labai daug atkirtinėjo, išsistumdė, žaidytės pražangos riba, tikrai jautėsi tas fiziškumas iš jų pusės, o patys polime tikrai labai protingai, labai kantriai ir aiškiai išnaudoja visas mūsų klaidas ir silpnas pusės. Jį labai daug nuo to short roll turėtų laisvų tritaškių, kur čia buvo problema, kad net ten suvaikščiodavo? Nespėdavom surotuoti ir nu, grinai pirmoje pusėje tikrai iš to pick and roll labai daug išsimėtė ir Mirotičius atidarė rungtynės laisvų tritaškių, tai tenais trūko ir kontakto ir šiek tiek greičiau turėjome surotuoti ne vien tik tie, kurie stojo silpnoje pusėje, bet tie ir kas buvo prie kamuolio ir kas ėjo į step out. Nu, realiai 5 žmonių darbas nebuvo to lygio, kurio reikėtų. Kalbant apie tas pastarąsias išvykas į Barceloną, namuose pasiema atrodo Barceloną, bet išvykos gaunasi minus 20 ir panašiai, kur čia slypi ta problema išvykos? Nežinau, kažkaip taip negalvoju, kad dabar nuvažiuosi išvykas ir pralaimėsi, tai prošiesi, bet sakau, tikrai geras rungtynės sužaidė labai, labai daug, sakykime, pamokų vadovėlinių atakų, iš kurių gali pas ir pasimti ir panaudoti, nu tikrai, sakau, kantriai žaidė ir silpnas visas pusės mumis užatakavo gerai, plus dar fiziškumą, kurį davė ir mes nesugebėjome jo atsakyti. Edgar, antras punktas mačas tau išėdės, kitą vertą žaidė išiukose prieš Eurolygos grandus, ar čia to pasiekmė yra, ar kažkiek tam visą formą plaukama apie namo tiesą? Kažkaip negalvojau dar apie tai ir neskubu labai galvoti, dar labai anksti čia daryti išvadas. Būna ir gerų, ir blogų momentų, vis tik sezonas ilgas, tai kažkaip, manau, nereikėtų sureikšminti ir žiūrėti į priekį. Lyg 8 rungtynės, panašu, kad gali reikėti 6 pergalių, kiek jaučiatės ir virkti prie sienos, ir kaip reikėtų komandą prikelti iš talėmą? Visų pirma, neskaičiuoti reikėtų komandai, kiek reikės tų pergalių, nes ne ta komanda, eilinį kartą jau kartuojam, kuri neturi teisės skaičiuoti, kiek reikia ir ko nereikia. Tai paprasčiausiai neskaičiuoti ir tik tais tada kažko tikėtis. Viskas, kaip pasakyti, mūsų rankos. Dabar antras savaitės tas sunkus pralaimėjimas. Nu, ko galima atsispirti, kai tiek galima, kai tiek daug pamokų gauna? Tai padaryti išvadas ir aklai pasitikint vienas kitu, žaisti ir labiau komandiškai, palaikyti vienas kitą. Sakau, kartais net trūksta to aklai. Ypač polime, sakykime, ten kažkokių perdavimų, daugiau dar kažko agresyvumo, nesustoti ties pirmo opciją ir panašiai, išlikti kartu, palaikyti vienas kitą, ruoštis kitom rungtynėm, LKL'as ir tenais kažkokią reakciją padaryti. Tikrai maloniai nustebino, ypač prieš rungtynės, momentais buvo ir garsesni, tikrai nu fantastika, ką šiemet išdarinėjo fanai. Nekalbu apie namų rungtynės, kur visiškai yra neįtikėtina, ką jie išdarinėjo, o kad šiandien dar išvyko šitoks palaikymas aplamai. Visos Eurolygos arenose mes jos girdim ir labai smagu, kad vat, Žalgiris tai palaiko ir tiek daug lietuvių, kaip, kad gali sau leisti atvykti ir mus palaikyti. Tai labai didžiulis ačiū. Tai kartais būna sunkios rungtynės, bet norisi vis tiek padėkoti labai už palaikymą. Bačios kūtė atrodo ar kito balų ir mūkynį, kur tu jas matai kovai dėl titulą? Tai, sakau, ilgas dar labai kelias. Svarbiausia, kad liktų sveiki be traumų ir savo žaidimo kreivę keltų į viršų, kas yra labai svarbu būtent antrojo sezono pusėje.